kaip menininko kažkokio. Kažkur tai ten kažkokio. Kokiu aš turiu kažkokį nuostatų, tai jo. Nu, tai nu, čia kažkoks išeina man, aš jau apie tai kažkam kažką tiesiog kažkaip papasakot, kažką, kaip jam. Nu, tie mano, nu, kaip, ką žinau, ten kažką tenkina kažkino, tai kažkokius. Nu, ir darau dalykus, nu, ar kažkoks jau, tai yra, nu, transformuotis visai kitus dalykus. Pradedu daryti dalykus, tai, nu, jeigu tu į kažką, arba kažką, nu, kažką, kažkaip įdomiau, kažkoks tada, nu, veža šitą. Nu, aš kažkaip, kai pradėjau, nu, toks darbas, nu, tai performansus kažkokius daryti, šalia kažką bandžiau, atrodo, davė, nu, to. Nu, iš to, kad, nu, ten, tai, nu, tai, nu, pažintum kažkokią, nu, važiuoti į priekį, nu, atrandu dalykus ir, nu, man tai, nu, nes, nu, if, nu, savo kūrybą kažkaip gyvena kažką, nu, nežinau, bet, nu, yra tik kažkaip džiugiai, kažkaip, nu, kad jiem atrodo, nu, to, ten daug turėti pinigų, ten kažką, ką žinau. Nu, bet man, aš nežinau, nu, man, nu, ten, būti kažkaip, tai man darau dalykus, tai, wow.